dieną. O aš esu Evelina Čireškevičiūčia, mokinos Kupiškio rajono Alizovos pagrindinėje mokykloje, 8 klasėje. Noriu jums papasakot, kaip mano babyta kepdavo donyti. Šitam duonkubilį mano babyta užmaišydavo donyti. Duonkubilis padirbtas iš šulalių su varžtų lunkais, o dugnys tai užolinis, kad raugas būtų geresnis. Duonkubilis užmaišytus iš rugienio milto ir drungno undenio tašlu uždingdavo storo audaklu ir statydavo šiltai arti pečiaus. Po pusdienio apžiūradavi, pakorštavodavo, ar jau kalba donyta, ir vėl apklotų statydavo atgol visai porai, kol tašla imdavo kiltę. Tadu babyta iškurano duonkubilį pečių, pačiom kaitriausiam molkom, užolynam ir beržynam. Kai pečiaus vidiniai šonai paboldavo, reiškia, jau gerai įsikurano. Tadu pasiėmus kačergo, prie kaktin iš pečiaus iškasa kibirkštis. Paralapinių šluotų, pildama undžių undenį užgesina. Šlapių lapinių šluotų švariai išluojo pečiaus vidų. Tadu babyta atsuraito rankovės, sušlopino undenį rankas, peržegnoja duonkubilį ir pradeda muštašlų. Smarkiai ir ilgai minko, vis labiškai įbardami miltų. Kita šla jau gerai išminkita, prie pečiaus atsinaša sulalį ir ant jo guldo lyžį. Kad prie lyžės nepriliptą šla, pabarstydavo rugieniais miltais, o jei turadavi, išklodavo lyžį ajerų lopais. Vėl suvilgius rankas undenį, atgnybus reikiamo dydžio tašlos, krečiujant lyžės į jamą glosit būsimų duonos bokonų. Poskum, skiausčių dalnų, viršui įspausdavo kryžių, o šonas padirbdavo giles įbulkas. Tiek, kiek šeimoj buvo žmonių. Šitą paruoštų bokonų pašaudavo duonkepan, pašovus šešis bokonus uždarydavo pečiaus dumti. Duona iškepdavo per 3 adynas, kas adynų vis pažiūrint, pastumdam kačergų, kad visi šonai vienodai keptų. Iš pečiaus duonos bokonus ištraukdavo su kačergu. Tada kožno bakanėlį nuprauždavo su vilkus runkas undenį, kad pluta būtų minkštasna. Duonkubilį kožnų kart švariai išgrundydavo ir padirbdavo mažutį pagrandukų, raugų kitom duonos kepimui. Jie apklodavo drobį ir išnaždavo šalton kamoran. Iki kito karto. Apie donytą skepimą man papasakojo mano mama Zita Vareikienė.